Nu ką, nustebinom patį save, kai pirmą kelinį pradėjom, tai tas skaičius labai aiškus, 24 taškai, kur praleidom. Antrą kartą užminam ant to pačio grėblio, prieš pat rungtynių pradžią pamatydami, kad varžovų kažkas iš pagrindinių žaidėjų nežaidžia ir mes, aš manau, mes turime pakankamai itin patyrusių žaidėjų, kad mes sureaguotume kitaip ir teisingiau. Bet jau antros rungtynės, įskaitant Stambulo rungtynės, mes sureaguojam kažkaip neteisingai. Tai turbūt pamoka bus ateičiai, o paskui manau, kad darbas buvo padarytas, nes yra ir pagal kelinukus matot, kad 13, 12, 11, tai yra, aš sakau, ką Jonava mums įmetė. Mes per didžią pertrauką priėmėm tai, sakyčiau, asmeniškai, kiekvienas, tiek treneris, tiek žaidėjas. Ir jo, mes šiandien daug prametėm metimų, mano galva labai daug laisvų metimų. Taip gali nutikti ir manau, kad darbas padarytas vien dėl to, kad išlaikėm juos žemiau 60. Pabandėt ir starto penkete Arną Domavičių šiandieną, vėliau jis žaidė mažai. Kokia buvo mintis to? Mintis paprasčiausiai spausti žaidėjus per visą aikštelę. Mes žinom, kad jie tų kamulio persivarenėti neturi per daugiausiai ir mintis buvo paprasčiausiai tokia. Čia kaip su Uliacku, prie Žalgirį pabandėt išplėsti rotaciją, taip šiandien su Domavičiu, ne? Arnas dirba labai gerai treniruotėse ir jis nusipelno tokių šansų ir mes, jeigu jis dirbs taip toliau, jis gaus tokių šansų daugiau. Mhm. Uliackui viskas gerai? Ne, bet iki sekančių rungtynių manau, kad pastatysim ant kojų. Trečiadienį laukia Bešiktašas, ne žudbūtinės rungtynės matematinė prasme, bet visi puikiai suprantam, kad jeigu jas pralaimėtume, tai tada jau atsirastų ir ta matematika, kurios nieks nenori. Kiek šiandien buvo jau ruošiamasi tą mačą ir buvo kažkiek ruošiamasi? Be abejo, rotacija. Mes neturim Gyčiui 30 minučių žaisti yra jau kaip dejofas. Arna gal piški perlaikėm, bet kiti mes pasidalinom tas minutės ir kažkiek ir Martynas padėjo ir Arnas jaunesnysis padėjo. Tai aišku, ruošiamės. Mes norim tapti stabilią komandą, bet ta, ką mes žaidėm pirmą kėlinį, tai tiesiog nepateisinama yra. Ir norim su gerom nuotaikom įeiti į trečiadienio rungtynės, kas be ko. Treneri, jūs tapot pradininkų spaudos konferencijose, dar užsiminėt ir tam tikrą marketinginę pusę. Po mačio su Žalgiriu pareklamavot ryto kvapukus ir kiek man teko girdėti, kvapukų pardavime praktiškai nebėra. Gal dar šiandien kažką norit iš ryto produkcijos pareklamuoti? Manau, kad kas per daug tas nesveika, išlauksi momento. Ir jeigu bus reikalas, pareklamuosim. Ne, aš norėčiau tik tai padėkoti vyram, kad jie sužaidė tikrai, kaip sakant, iš visos dūšios. Tikrai matėsi, kad antrą pusę jau mes neturėjom nei proto, nei jėgų. O iš kitos pusės, žinot, tai man, kai mūsų, kaip sakant, visom atakom organizatorius yra pagrindinis, kuris žaidžia 38 minutės, Ramanauskas, kuriam 21 metai, tai aš manau, žinot, tikrai galiu tik tai padėkoti vyram, tikrai. Reikiau ten gal ir be reikalų, žinot, nesitikėjom, kad mes tokią duosim, kaip sakant, tokią kovą, mes kažkaip galvom, kad mums iš pat pradžių bus labai sunku, bet mes, taip sakau, kažkaip ką akcentavom, tas gavosi, tie metimai pakrito, jiem nepakrito. Gaila, aišku, prie tų 16 namūras ten, kiek jis ten, 2 trajekus įvarytos. Nu, bet aš manau, nežinau, aš tik patenkintas vieną dalyką, kad aš labai pergyvenau, kad tos rungtynės televizinės ir galvojau, kad mes tikrai neduosim kovos. Bet kaip parodytės, aišku, paleidom tą trečią kėlinį, bet vis tiek, aš manau, žiūrovai sąlyginai širdeliai kažkiek mūsų irgi palaikė. Edvino Žeškaus paklausėt, kas yra, ką jis atsakė po traumos? Kas, ne, nu tai jam kažkas ten truputį, jis koja vis skaudinėjo, tai kažką truputį, aš manau, gal nebus labai skausminga, nes jau, jeigu dar jis, kaip sakant, iškristų, man tikrai būtų labai sunku. Nežinau, kitą savaitę, kaip čia bus, bandysim gal kokį vieną žaidėją su kokiais vaistais pastatyti. Gal kažką nusipirkt, suspėsit per tą laiką? Ne, kito savaitgalio tikrai nespėsim. Domimės viską, bet skau, žiūrėkit, čia dabar tokia situacija, Pasvalys ieško, Utena ieško, mes irgi kažkiek pinigų turim, nu nėra tų žaidėjų. O beleka jiems irgi,
jau geriau, kaip sakant, lietuvių pasimt, negu beleką užsienietį. Tai va, tai sunku, sunku, labai, labai sunku, bet aš galvoju, jeigu mūsų te visi žaidėjai atsigautų, visi, mes turėtum tokią konkurencingą komandierą. Nes, manau, vis tiek tie žmonės yra svarbus mums. Tai dabar Lekomto, Šaulio ir Palasioso terminai, kada jie grįžta, aiškus? Aš žinau, čia reikia pas daktorus, bet aš manau, Lekontė, aš manau, gal kokia, nežinau, ar spės, ar nespės ant kitų, Šaulys, manau, ne. O Palacio irgi, ant ribos, visi ant ribos. Savaitė iki dviejų savaičių, kaip sakė. Ir kaip tai pirmadienį darys tyrimus ir pažiūrėsim, kaip ten kas bus. Sakot lietuviai, sakė neturi jie klausimų. Atsiminėm. Lietuviai, sako, domina. Simas Jasaitis, laisvas, toks tarsi viliojantis pirkinys. Aš galvoju, susidomės kas nors ar ne jo? Ne, nu mes apie tai galvojam, bet nu, iš kitos pusės mes tokių žaidėjų turim. Mums reikia gal daugiau ketvirto tokio tikrai, kuris daugiau, žiūrėkit, trečių pas mums ir kisielius gali žaisti. Ir šiandien tarp kitko neblogai ir pataikojus. Tas pats Kozys, kuris dabar žaidžia ir trečių ir ketvirtų gali padėti, nu, tai aš manau, mums toks stipresnis biškį žaidėjas reikalingas po krepšių kovojant viską. Treneri, o kodėl prie tokios situacijos paleidot Jacksoną Dubinskį? Nu, buvo tokia situacija, kad jis gavo gerą pasiūlymą ir geresnį. Mes, žinot, matėm jį, Ramanauskas matė žaidžią, kaip sakant, Lekontį atsigauna mums tris žaidėjus, kaip sakant, tokius laikyti vienoj pozicijoj prabanga gal. Jis nebent Ramanauskas antrų gali žaisti, o jie grįniai Jacksonas, matyt, kaip be būtų, jis gynyboje yra tikrai silpnas, polime jisai duoda, tai mes nutarėm, kaip sakant, nemėtyti pinigų, kaip sakant. Iš viso, iš vienos, dabar šitose rungtynėse jis mums būtų padėjęs, aišku. Jums už nugaro šiandien rungtynių metu buvo tarsi jūsų sirgaliai susirinkę, kai kurie iš jų net laikė plakatus, welcome back, Virgis, ar jūs patėt juos, ar bendravot su jais, ar jautėt palaikymą šiandien? Man sakė per traukėlę, šitą mūsų daktariukį, sako, tai paskui tiesa, Facebook'e yra taip parodė. Malonu vis tiek kažkaip, kai žmonės, žiūrėkit, man čia malonu buvo tik tai, kad šiandien netgi girdėjom tą situaciją, kai pradėjo nesisekti, kad žmonės ir paplojo, pareikė tą Jonavą. Tai aš manau, kai žaidėjai išvyko, tai tas labai malonu, ypač Vilniui. Ir aš manau, kad nebuvo Vilniaus ir gali pas mumi prieš mumi labai priešiški. Mes laiminėjom, ten jie taip nelabai jau ten man muminušiu pradėjom pralaiminėti savo komandą palaikė, bet jie tikrai tokiu, kaip sakant, pabūdavo po epizodų, kad ir mum paplodavo, tai aš sakau, malonu, malonu.